didžiausi mano metų feilai, apie kuriuos taip ir nepapasakau, kurių netgi ir savo priešų nepalinkėčiau. Ir būtent dėl to nusprendžiau, kad Neurostart mokymų nebus. Apie tai kalbu todėl, kad kasdien gaunu 10 klausimų, kada startas, ir šiame video noriu viską paaiškinti. Kai pradėjau Neurostart, niekada negalvojau, kad tai taps tokiu dideliu projektu, kuris iš esmės pakeis mano gyvenimą. Vien per 2025 metus šios mokymus pabaigė apie 1000 specialistų. Jie pradėjo realiai naudoti dirbtinį intelektą, dalis pakėlė savo kompetencijas, paslaugų kainas ir aš nuoširdžiai džiaugiuosi jų rezultatais. Tačiau tai buvo metai su labai mažai miego, be savaitgalio atostogų, su nuolatiniu stresu, iššūkiais ir įvairiausiais nesklandumais. Net skauda prisiminti kai kurios momentus. Pavyzdžiui, pirmasis webinaras. Nepatikrinau Zoom paskyros. Virš 1000 norinčių, o pateko tik 500. Kitame webinare likus vos 20 minučių iki eterio sugedo skaidrių dokumentas. Neprisijungė nei mikrofonas, nei kamera. Aš tiek dar niekada nesikeikiau. Ir visą tai dar vainikavo Neurostart gyvas susitikimas, kai erdvėje beveik neveikė internetas. Po to įvykio streso lygį galima buvo pamatuoti tiesiogiai man ant veido. Ir patikėkit, tai dar ne visas sąrašas, jau net nekalbu apie puslapio gedimus, neteisingai išsiųstus laiškus, klaidas ar finansinius nuostolius. Visa ši patirtis man parodė labai aišku dalyką, kad kokybė kainuoja laiką, energiją ir nervus. Todėl sąmoningai renkuosi išlaikyti lygį ir kokybę. Dėl to nuo šiol Neurostart vyks tik vieną kartą per metus – rudenį. O šį pavasarį ruošiu kai ką stipresnio. Todėl kviečiu pasižymėti balandžio 30 dieną savo kalendoriuje. Ir jau netrukus aš viską papasakosiu.